Sveiki, mas televizijos žiūrovai. Mes šiandien šnekam su Brianu Bradley, Opus Dei pradininku Vilniuje, kuris prie 17 metų iš Amerikos atvažiavo į Lietuvą. Taigi, mes norėtume paklausti, kas lėmė jūsų apsisprendimą atvykti į Lietuvą? Į Lietuvą iš pradžių truputį atsitiktinai. Aš labai domėjausi ekonomika ir būtent pereimu į rinkos ekonomiką rytų Europoje po Berlyno sienos grovimo ir viso šitą. Ir kai aš buvau trečiam kurse, mane pakvietė prisidėti prie vasaros stovyklos būtent Lietuvoje. Tai buvo mano pirmas koks kaip susidūrimas gyvai su visu to, kas vyko. Ir tada jau turėjau pažįstamų draugų ir galiausiai čia įsikūrėjau, pasilikau. O gal galėtumėt plačiau papasakoti mūsų žiūrovom apie Opus Dei, kas tai yra? Opus Dei tiesiog yra viena organizacija bažnyčioje, katalikų bažnyčios viduje, kuri turi kaip misiją padėti žmonėms, pasauliečiams gyventi arčiau Dievo savo eiliniam gyvenime, kad suprasti, kad tarkime būti gerų šeimos tėvų ar gerų mokinių ar yra būdas irgi tarnauti Dievui ir bažnyčiai ir krikščioniškas ugdymas teikia. Ir būtų vienas paskutinių klausimų, tai ką ateitinko organizacija ir Opus Dei turi bendrą ir ką galėtume vienas iš jų pasimokyti vieni. Taip, aš manau, kad tikrai, kiek aš žinau, ateitininkai turi labai panašų požiūrį į pasauliečio vaidmenį ir tą svarbą, tarkime, įsigyti gerą krikščionišką, gilų krikščionišką ugdymą, suprasti savo tikėjimą, kad galėtum gyventi ten pasaulyje. Ir nežinau, tikrai turbūt ir vieni iš kitus gali daug ką pasimokyti, ką konkrečiai apie skirtingus būdus, kaip padėti jauniems žmonėms, tarkime, įsigyti tokie gilų, naudingą krikščionišką ūdymą. Ir gal tada dar vienas klausimas, ar tai tiesiog pasakymas, kodėl svarbu yra konspektai. Mes dažnai moksleiviai tingime rašyti, tingime konspektuoti ir gal tų, kurių nebuvo akademijoje, tiesiog reiškite, kodėl svarbu konspektai? Konspektai yra svarbus ir naudingi dėl keleto priešišių. Visų pirma, tai pagerina tavo dėmesį, kad tu labiau įsitrauki į mokymosi procesus, pagal tai, ką tu girdi ir užrašai, tu daug geriau atsiminsi ir paskui duoda tau kaip atmintinį, kaip santrauką, kur galima bus greitai peržiūrėti, atnaujinti tai, ką tu išmokai. Yra vieta, kur tu gali pažymėti, kas yra svarbu mokytojai konkrečiam. Sako, tai yra svarbu, tai yra galima pažymėti savo konspektuose. Taip, būtent. Tai čia gal tokie esminiai dalykai, ką aš sakyčiau. Dėkui jums už šį puikų interviu ir sėkmės jums. Nėra už ką, ačiū jums. Labai malonu.